Audrius. Algis, labas. Sveiki, ačiū žinimus. Nu ir ką, teroristai keičia ne tik Izraelio, bet ir mūsų darbotvarkę. Ketinau kalbėti apie visą šitą provokaciją prieš kariuomenės vadą, bet ką darysi? Tai gal tilpsim ir apie tai? Gal, bet čia matai būtų buvus ilga šneka, žinai, su visom detalėm. Vis tiek, suprantate, tik kas dedasi Izraelio yra žymiai svarbiau, kadangi... O kodėl tu vadinai provokacija? Čia yra 100% provokacija. Ta prasme, kodėl? Aš mačiau, tu parašėjai, kad čia Gabrūšas ir ko. Taip, nu tai... Ta prasme, tu manai atėjo pas žurnalistus, pas Navickaitę, pas ten kitą berniuką. Ne, atėjo, tai ar konkrečiai pas tą žurnalistą, ar pas šitą baldžią, žinai, kuris vadovauja 15-ai, buvo sušnekėta, žinai, kad reikia išprovokuoti. Tu turi įrodymų šitą. Įrodymų neturiu, bet aš to nebejoju, aš žinau, kaip tokie dalykai daro. Tu pasakyk, kad tavo manimo. Algi, aš 30 metų žiniasklaidoje, Jėzus tu Marija. 100 metų žiniasklaidoje. Neturi įrodymų, tai visi man atrodo. Ne. Tai tvarkuoju. Aš esu įsitikinęs. Gerai, tvarko. Nu tai prie rimtesnių dalykų. Nu tai ką. Prieš, kiek čia, pusantrų metų žlugo mitas apie Rusiją kaip antrą pasaulio kariuomenę. Okay. Dabar žlugo mitas apie tai, kad Izraelis yra puikiai visada pasiruošęs, turintis gerai išvystytą pilietinę savyginą. Ten visi su automatais po pagalbę mėga, žinai, ir pasirengia kariauti. Na, yra kaip visur yra. Visi atsipalaidavė, visi atsipūtė. Visuomenė iš vidaus jau išpūvusi, ten iš vis baisus susiskaldimas viduje. Ir dabar aš skaitau ten kokį nors Harris, tai čia yra nu, tų leftistinis visiškai. O, tai jie ten įstumė pastoviai, kad čia viską net Jahu padarė, supranti, skaitai kokį Jeruzalem Post, supranti, tie varo, žinai, ant kairiųjų. Ir net tokioje situacijoje nepajėgia, žinai, atsikratytų visų savo susipriešinimų. Tiesa, kad Ukrainoje irgi panašiai yra. Ten irgi, žinai, porohobotai su zelebobais iki šiol, žinai, periodiškai riejasi. Porohobotai čia Porošenkos, kaip jau. Jo, čia Porošenkos, o zelebobai tai Zelenskio. Ne, supratau. Va, yra šitas dalykas ir tas visuomenės susiskaldimas, jis tikrai neveda į gerą. Ir viena priežasčių, kodėl vyko šitas prasileidimas, tai iš tikrųjų, būtent visuomenės visiškas ir... Atsipalaidavimas, atsiputimas, suprantys, įsivaizdavimas, kad viskas gerai, klausyk, žiūrėk. Nepaisant to, kad jinai būdavo Izraelyje periodiškai visi teroro antskrydžiai, ten raketas palaidydavo, jinai būdavo ten, kad nors pasisprogdina, bet tokio rimto egzistencinio karo pas juos jau labai seniai nebuvo. Taip. Tai turbūt paskutinis rimtas karas, tai buvo antrasis Libano karas, kuris baigėsi prieš 24 metus, aš dabar tiksliai neatsiminsiu, kada buvo. Paskui ten buvo dar kelios operacijos karinės, bet tai būdavo karinės operacijos, kurios ten trukdavo savaitę, galbūt dvibiškai pabombarduodavo, tenai truputėlį eidavo. Buvo 15-16 paskutinis. Nu jo, tai vat būtent, tai žiūrėk, jau 8 metai praėjo. Ar tai ten nieko ypatingo nebuvo? Jo, ten trumpai. Jo, ten trumpas įėjimas arba į Gazą, arba į Libaną, kur ten Hezbollah valdo. Videos, kur tuneliai sproginėja. Tai tunelius ten pastoviai sprogdina. Nu, taip. Bet tai čia buvo tokie, kasdienybės. Taip. Dabar tu įsivaizduok situaciją, žinai, žodžiu, kas šitas savaitgalis, šitas šabas, žinai, pirmas dalykas šabas, tai yra pilna nedarbo diena visiems, supranti, tikintiems žydom, tai iš vis net valgyti pasidaryti negalima. Visi, kad... Latakos prasidėjo šeštainio ankstų rytą. Nu, tai dar šabas. Ne, tai būtent... Šabas penktadienį prasidėjo. Taip, bet penktadienį, žodžiu, nereligingi žydai, supranti, prisigeria kabokos ir šoka, žinai, o tie, kurie religingi, supranti, pasidaro ten tas vakarienę, žinai, ir paskui šabinasi. Šalia to, supranti, čia yra savaitė po Jom Kipur, tai vadinamoji tenai, žodžiu, tai yra Toros gavimo diena, irgi labai svarbi šventė. Prasme, totalinis atsipalaidavimas ir šventimas visur. Visi kareiviai, kuriuos buvo galima išleisti į namus, visi išleisti. Iš vis pajėgos dar prieš kurį laiką nuo Gazos sektoriaus buvo atitrauktos prie vakarų kranto, įvadimą jų Judėja ir Galilėja. Tai yra ten, kur tie vakarų kranto yra visi šitie dalykai. Nes buvo pranešimai, kad gali būti arba vakarų krante provokacijų, arba kad gali būti puolimas iš šiaurės, tai yra iš Libano pusės, kur Hezbollah valdo. Apie Gazą žvalgybą padarė išvadą, čia beveik pažodžiui cituoju, kad puolimas mažai tikėtinas, kadangi Hamas nenori, kad dėl atsakomųjų Izraelio akcijų nukentėtų Gazos gyventojų gerovė, kuri pastaruoju metu auga.
Tu supranti, parašyti tokį, o tokią išvadą žvalgybos apie Hamas, tai galėjo tik tai žmogus, kuriam leftizmas visiškai atėmė realybės jausmą. Ir čia leftizmą. Algi, tai yra tiesiog. Gerai, gerai, kalbėk. Okay. Žiūrėk, tiek karyboje, tiek ypatingai žvalgyboje, o esminis sėkmės rezultatas yra adekvatus situacijos vertinimas. Na. O neįsivaizdavimas, kaip mes norėtume, kad turėtų būti. Na. Jeigu kažkas parašo žvalgyboje, kad Hamas rūpinasi Gazos gyventojų gerovę, vadinasi, to žmogus yra protiškai ne visa vertis. Kad nebūtinai leftistas.